2018 metų, kovo 4 diena, pasibaigė 31 antroji pakopa. 31 antroji pakopa. Kas įvyko per šitos mokymus? Visi įvykiai atsispindi tame, kaip keitėsi jūsų būsena, su kuo jūs čia atvažiavote ir su kuo išvažiuojate. Ką jūs jaučiat dabar gyvenimo atžvilgiu, kaip jūs matot perspektyvą, kiek yra ramybės dėl ateities, kiek yra dar kažkokio nerimo, kaip jums atrodo tos problemos, su kuriuom jūs atvažiavote, kaip jums atrodo dabar. O tiesiog šito pasidalinimo labai reikia tiem žmonėms, kurie galvoja, kaip ten kas bus, ar ten verta, ar neverta, čia laiką gaišti, tiek laiko, nu, galų gali visos investicijos, ar vertėjo, ar ne, ką jaučia dabar. Tai tiesiog bent keliais sakiniais, kiekvienas kažką taip labai ir papasakokit. Nu, tiesiog tikrai nemantinti. Su kuo atvažiavai, ką dabar jauti? Pirmam seminare dalyvavau prieš kelis metus tuo dvasinio tobulėjimo keliu. Nu, bandau eiti literatūrą, šaltiniai įvairios dabar yra. Ir nusprendžiau, kad atėjo laikas sistemingiau į tą reikalą pažiūrėti ir atvykau į antrą seminarą. Dabar abejojantiems, ką patarčiau. Aš esu žmogus, analitiškas, proto žmogus, tai sakyčiau taip, jeigu jūs jau gavote informaciją iš į seminarą ir yra abejonė eit ar neit, tai tiesiog pabandykite. Nes prievartus tos Lietuvos negali būti, širdis turi pakviesti. Nu, ką tu gavai čia? Na taip, iš to dabar pojūčio, su kuo atvažiavai ir kaip dabar, ką tu gavai? Nu, trumpai aš... Kadangi aš tuo dvasinį tobulėjimą, kaip sakiau, mane traukė jisai, mane, aš noriu tolinėti, aš gavau stimulą, kad reikia į tolinimą. O priemonės, ramybės daugiau atsirado, ar neatsirado daugiau ramybės dėl ateities, dėl to paties ėjimo, sugebėjimo eit tolin? Nu, tos ramybės. Kažkai krizių neturiu, bet yra man iš vidaus yra stimulas, yra postumis į tą kryptimą eiti ir aš nu iš kelių to pagrindinį nesupą. Paeini į šoną, kažkiek į kairę, į dešinę, bet kryptis bendra yra mano protė. Sustiprėjo truputėlį. Nu, aš sakau, dabar stimulas didesnis yra. Nu, nustai. Ačiū. Nelabai buvo stiprios praktikos, iš tikrųjų. Pasijutau po jų žymiai lengvesnė. Atsirado daugiau tokio pasitikėjimo savim, meilės atsirado daugiau. Nuostabių žmonės atikau čia, tikrai, kurie palinkėjo be galo gražių palinkėjimų. Labai dėkinga Robertui, labai tokio informacijos, labai tokios naudingos kasdienai. Ir sėkimu to keliu. Aš trumpai. Čia atvažiuoju ir gauni saldainį. Ir tu saldainį nori sutraukiau. Jis reikia valgyti. Neapsalšydė. Gali. Tada tą sutą padarai. Gerai, ačiū. Nu, valgyti kitą. Man tai puiku. Ir aš gyvenimo ryto šitas pakopas pavadinčiau kitaip savo geriausiojo draugo paiešką. Tai nesvarbu, po kurios pakopos, pirmos, antros, trečios ar ketvirtos, svarbiausia, kad tu atrastum savo geriausiai draugą, savo Kristaus aš, savo širdyje, savo tą draugą, savo nuoširdžiausią draugą, kuris visą laiką, kiekvieną sekundę, kiekvieną akimirką buvo su tavimi, kuris tave besąlygiškai palaikė, nors vėlą tūdų vainuką, kuris tave nuoširdžiausiai džiaugės, kada tau buvo gera, kuris labiausiai liūdėjo, kada tau buvo liūdna ir bloga. O tu jiems visada atsukdavai nuką. Tai aš atsukdavau nuką. Tai dabar per 2,5
pusė dienos paros tylos. Aš turėjau, laiko pasikalbėti su savo geriausiu, nuostabiausiu draugu, su savo tikruoju aš. Ir daviau pažadą niekada jo daugiau neapleisti. Tai kas nori surasti savo geriausią draugą, kurį tikrai turi, bet yra pamiršę, tai tikrai yra baigti tos mokymus. Ačiū. Ačiū tau. Nors kad jau nelengva, šitą pakopą buvo, ar ne? Kaip jau tiesa? Visas pakopas nelengva. Kalbėti nenori, bet labai gerai tylėti patiko. Ačiū. Norėjau padėkoti. Manau, kad atvažiuosiu dar kartą. Tylos praktika suveikė gerai. Aš norėčiau pakartoti paskutinės atsisveikinimo meditacijos žodžius. Meilė eina iš rankų ir tiesiai iš širdį. Ir ištirpsta mumyse. Ir tikrai taip jaučiuosi pilna meilės. Ačiū. Nu irgi ne iš toli, grįžai. Keturias pakopas praėjus, kartuoji dar šeši antrą pakopą. Ką tai duoda? Ar tai tikrai tas resursas, kurio galima vėl ir vėl iš naujo pasijauti su didinė nauda? Iš tikrųjų norėčiau pasakyti, kaip aš aplamai atradau pirmą kartą prieš 6-7 metus gyvenimo ryto mokykloje. Tai buvo skaudžiausia, juodžiausia mano sielos diena, kai siela verkė. Ir aš tada pirmą kartą gyvenime meldžiau Jėzaus, vesk mane mano keliu. Aš tiesiog nemokėjau poterių, nežinau ką prašyti, aš prašiau vesk mane mano keliu, parodyk man mano kelią, apšviesk man mano kelią. Ir aš tai kartojau ilgai, kol baigėsi mišės. Ir po tam tokie pasikeitimai kardinalūs asmeniniam gyvenime ir pirmas mano mokytojas, pirma mokykla gyvenimo ryto mokykla, kur verta grįžti iš šiltų kraštų pasitrauti materijas. Ačiū labai. Ačiū tau. Rita, kaip tu? Tiesiog gera. Ačiū tau, Robertai. Kaip tau ir reikia? Ačiū. Nu, kodėl? Aš galvau labai, labai daug. O aš kažkaip tikrai po tų visų praktikų esu apšalusi, žinau, kad buvo toks susitikimas su Dievu, kuris man išsklaidė visas abejonės dabar. Dar niekas taip manęs ant rankų nenešiojo, nebuvo pakėlęs kaip. Kaip šitas mokytojas ir tikriausiai, kad kito kelio nėra, kaip tai pirmi. Pasitikėjimas, nuolankumas. Atėjo laikas, atsivėrė tai, kas tau duoda aiškų žinojimą, į kurią kažkada kiekvienam tai atsivėrė. Ačiū tau, pasičiūrėjau kartu tau. Aš atvažiavau turėdama labai didelį nerimą ir baimės. Ir čia vienos iš meditacijų metu atradau to šaknį ir išsprendžiau viską. Ir laiminga, rami. Labai ačiū tau. Aš atvažiavau tiesiog gyvenime buvo, gal tie dalykai visi kaip ir susidėlioja, gerai viskas, bet buvo nerimas, turpuliai ir tai mane kažkaip tai plaškia, nu kas, ko aš nesuprantu, ką man nori pasakyti, ar čia gerai, ar čia blogai, ar čia man reikia nerimau, ar vėl kažkas. Ir tai man plaškia ir aš jau anksčiau ruošiausi atvažiuoti antros pakopas, bet tiesiog taip sudėliojau, kad aš turėjau palaukti ir atvažiuoti bet šį kartą. Ir per šią pakopą man atsivėrė mano širdies draugas, aš jį suradau šilumą. Supratau tos virpestis ir supratau dar vieną žodį, man jisai irgi, kaip ir tas nerimas, buvo atėjęs žodis meilė. Ir aš nesupratau, ką jį reiškia, meilė tarp vyro moters.
protas savo diktuoja ir tu nesuvoki. Ir va čia va, aš supratau per meditacijas, kad mažos mergaitės meilė, kuri nebuvo išdalinta, kuri niekas nepaėmė iš jos, niekas nepamokė, o aš nesugebėjau atiduoti. Aš atidaviau ją vėliau, bet tai matytas nerimas ir liko. Ir aš labai dėkinga, kad atradau tos kelius. Dėkoju tik man, labai sunku, kadangi labai viską tai intensyvu, o aš nusidėt nelabai galiu, tai man be galo sunku. Bet aš labai savo dėkinga, kad tai įveikiu ir labai dėkoju už jūsų palaikymą, už buvimą šalia. Būkite visi tokie. Nu, stavau, tau parodė, kurioje vietoje tau šiek tiek reikia pasitikti ir viskas. Tai ta sunkumas, visi sunkumai gyvenime yra labai laikini, jeigu tu tiesiog mes pamatai tai ir nusprendi, čia truputėlį padarysim aukštos daugiau ir nusprendėjau viską. Gerai, ačiū tau, Jūratė, kaip tau. Labai džiaugiuosi, iš tikrųjų, tuo išvalymu visu, kad galėjau turbūt išsišaukti. Išvalytas emocijas iš savęs, nes taip kažkur tai neparėkusi, o čia tikrai buvo gera viską iššaukti iš savęs, išrėkti. Ir tos ramybės ir tokia džiaugsma, kad tai atsirado kur kas daugiau. Iš tikrųjų nerimo dar turiu, nes turiu namų darbų, kurie dar iškart virtina. Namų darbai yra, neužmirškit santykiai su tėvais, šitą dalyką, gerai, kad priminėjai Jūratė, tai dar kartą, tą praktiką reikia pabaigti. Na, ir čia nereikia pergyventi ir galvoti, kaip bus, čia reikia nerti užsinerkus, taip ką aš sakiau, tiesiog nerti tai ir bus kaip bus, ir bus tikrai nuostabiai. O kad išsišaukt neturėtų, tai čia ir labai reikia tapti vaidininkų dažniau. Gerai, Randai, kaip tau? Pirmiausia, tai didelis ačiū Robertui tau už puikiai sudėliotą seminarą, balansuotą. Taigi pirmoji pakopai man, sakykime, šiek tiek buvo to pritrūko to, kas, sakykime, man asmeniškai, tai šį kartą, nu, labai viskas gerai. Tai ačiū dar kartą. Būna klasiokai, būna grupiokai, dabar aš suprantu, kad mes esam pakopiečiai. Tai ačiū visiems pakopiečiams. Ir aišku, numeris vienas, ką aš atradau, tai sąmoninga kvepa. Tai dar kartą ačiū už tai, už mano tos atradimą. Super, labai. Ačiū tam. Nu, savo vėlgi. Na, aš atvažiavau antrą kartą į antrą pakopą. Po ilgo laiko. Ir labai buvau pasilgusi, tiesiog tris metus vis tai liku. Būdavo, kad negalėdavau išvažiuoti. Nu, gal dar nelaikas buvo kartu. Tai iš mano asmeninės patirties, kiek lankyta seminarų, kiek kitų dalykų, knygų, panašiai, tai šios praktikos yra labai efektyvios, nes jos per trumpą laiką duoda didelį rezultatą. Išties kitą kartą su emocija ar su kokia gyvenimo situacija, dirbam ilgai ir nelabai matom rezultatą. O čia irgi buvo, kad dvi emocijas labai paleidžiu labai lengvai. Tai išties jaučiu daug daugiau lengvumo ryšį su savo širdim sustiprinau labai. Toks pasitikėjimas atsirado, meilės gyvenimui. Išties jaučiuosi gerai ir tikrai džiaugiuosi, kad pagaliau atvažiavau. Tai kiekvienam linkiu patirti tuos jausmus, pasitikėjimą, meilę, džiaugsmą, įspręsti savo problemas. Ačiū. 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 Na, Ingridė. Antradienį prabėgau kitaip. Smagu prabėgti žmonių gerų. Kaip dovanų. Nau, būsimos pasikeitimas, nes visiems žmonėm įdomu, nu, atvažiuosiu aš ten, ar keisys iš viskas nors, ar čia, kas čia bus, nebus su manim kažkas kitai. Kaip tu jauti, su kuo atvažiavai? Aš jau problemą atvažiuoju, aišku. Aš manau, kad aš neturiu didelių problemų. Aš tiesiog tai
sakykime, jeigu kas nori tokio pasigūrį, ramybėje, tai tinka irgi, ne, šitą vietą. Jo, jis ramybę turi, bet nori dar pagirinti, pasigūrį, tai, tai matyti irgi, kad iš, iš tave supratau, kad tikrai gera. Kas to domisi, tikrai visų. Gerai, ačiū jums mėlėjai ir ką aš dar kartą noriu pasakyti, kad aš laiminu jūs kelyje į tą širties šaltinio centrą. Jėzus tai vadino tėvų danguje, tai taip galima pasakyti ramybė širdyje arba šaltinis, kuris skleidžia tą ramybę į tą jo susijungimą su juo pilnai, giliai ir besąlygiškai visam laikui. Ir tada per jo akinius žiūrėsime į gyvenimą su ramybė ir pasitikėjimu ir jis toks ir bus mums. Tai kągi, ženkim toliau, kiekvienam savas kelias aišku, bet jeigu jūs rinksitės gyvenimo lygio trečią pakopą, tai atsivers dar daugiau. Jeigu čia buvo jūra meilės, tai trečioji pakopų vandenynai meilės. Mažai nepasirodės. Gerai, ačiū jums. Ačiū.